Australijos gyventojas naktį važiuodamas staiga ant kelio išvydo netikėtą kliūtį – kengūrą. Gyvūnas iš pradžių išsigando automobilio šviesų ir bandė sprukti, tačiau po kurio laiko sustojo ir sugalvojo geresnį planą – atakuoti automobilį. Kaip rašė vaizdo medžiagos autorius, jis paskui kengūrą važiavo apie kilometrą, o po trumpų grumtynių su automobiliu kengūra pasišalino.